Miglė, naršant internete, mums atrodo, kad mūsų ta istorija, kur mes ten vaikštom, ką žiūrim, niekam neįdomu. Ar tiesa tai, kad mes niekam neįdomus ir iš tikrųjų niekas mūsų nestebi? Aš esu labai giliai įstikinus, kad tai yra mitas, kad mes niekam nesam įdomus. Iš tikrųjų, mes esam įstikinę, kad na, kibernetinis saugumas tai yra kažkas mums labai ar nesvarbu apsaugoti savo internetinės bankininkystės slaptažodžius, labai svarbu apsaugoti savo tapatybę kaip tokią, ar ne, pinigus visi labai saugo savo apskritai banko sąskaitą, neduok dėjo, neprilieskit, ar ne. Bet yra labai labai daug duomenų, kurie iš tikrųjų yra įdomus kibernetiniams vagims, blogiečiams, ar ne, ir mes tikrai nesam niekam neįdomus. Visa ta istorija, visa informacija, kuri gali būti apie mus randama internete, iš tiesų yra labai labai didžiulė valiuta. Mes galim būti įdomus, tarkim, net jeigu šiandien nesam įdomus, galim būti įdomus rytoj. Tarkim, norėsim pakeisti darbą, ar ne, norėsim pakeisti užsiėmimą. Galų gale apie mus, ta informacija, kurią mes paliekam paskui save, gali turėti įtakos, tarkime, na, skaičiuojant draudimo įmokos kainą. Jeigu mes, tarkime, per paskutinį mėnesį 5 kartus lankėmės kokioj nors, tarkim, kartingų trasoj, tai gali būti ženklas, tarkim, draudimo bendrovei, kad mes labai mėgstam adrenaliną, galim būti greitai sužeidžiami, pažeidžiami ir visai kaip, ir dėl to gali išaukti, tarkim, paprasčiausiai draudimo kaina. Miglė pabrėžia, kad mūsų veiksmai internete itin aktualūs verslams, kurie vėliau atsižvelgdami tai bando parduoti mums savo prekę ir taip susikrauti nemenka pelną. Šiai dienai egzistuoja technologijos ir jos yra vystomos kuo toliau tuo sparčiau, kur internetas, pati kamera, kuri yra įdėkta į mūsų kompiuterį, į mūsų telefoną, dažniausiai visur yra jau dabar, ar ne, jos fiksuoja nebe vien, kur mes einam, kaip mes ten, kokius žingsnius darom internete, ar ne, bet ir kokią emociją mums tai sukelia. Tai, kokią emociją mums sukelia, yra dar didesnis verslo variklis, tai yra, na, mes, tarkim, skaitom kažkokią informaciją internete ar nesustoja akis kažkur ties, kažkuriuo žodžiu. Kartais galim pastebėti, kad atsiverčiam kitą lapą ir mums paieškos laukas jau sufleruoja ieškoti būtent to lapo, kur mūsų akis sustojo. Tai reiškia, kad na, mes jau esame nebe vien tik tai kažkokie beveidžiai skaičių, raidžių rinkiniai, bet mes jau tampame ir emociją ir internetas tą labai labai greitai pasigauna. Dabar aš labai norėčiau įvardinti gal konkrečiai kelis dalykus, kur mes tuos duomenis imam ir atiduodam. Na, mes kiekvienas turim telefoną, ar ne, telefono aparatą, mes visur einam paskui, paliekam paskui save, tarkim, savo lokaciją, ar ne, savo buvimo duomenis, naudodamiesi bet kokias programėlės internetinės, užsisakydami maistą, eidami į sporto klubą, draudimą užsisakydami, ar ne, bet kur mes šiandien dienai niekur nebeapsieinam be duomenų. Tačiau teisininkė sako, kad tai neturi nuskambėti kaip raginimas lysti į Rusiją ir nebesinaudoti technologijomis. Miglė primena, kad turime išmokti saugiai dalintis informaciją apie save, net ir tuomet, jeigu programėlės reikalauja nuolatinės prieigos prie jūsų duomenų. Tai labai labai praktinis patarimas būtų toks, kad allow only once, arba tik tai tuo metu, kai yra naudojama, ar ne, ir išsiugdyti tą, ar ne, net jeigu telefonas ar ten ta konkreti programėlė reikalauja always, tai tuo metu, kai tau ta programėlė realiai nereikalinga išjungti, ar ne, tai tas va tokia lokacijos. Tai yra patvirtinti su visam, taip, arba tik tai šį kartą. Taip, tai aišku, visos programėlės, kurios ten ypatingai su visais maisto pristatymais, ir taip toliau, tai čia turbūt nepaslaptis, nepasakysiu naujienos, kad tokie kaip Yandexai jūsų lokacija seka nuolat. Tai ką padaryti, tai išsijungti, aišku, jūs tuo metu negalės naudotis paslaugom, bet bent jau tam budėjimo režime nebus galima jūsų tos lokacijos sekti. Alex Valiūnas ir partneriai asociuotasis partneris Ažulas primena, kad savo duomenis reikėtų saugoti ne tik atiduodant juos įvairioms programėlėms, bet ir teikiant valstybinėms įstaigoms. Visų pirma, kai mes kalbam apie reikalavimus duomenų apsaugai ir lyginam verslą ir valstybę, jie yra labai skirtingi. Bet kai mes vartotojai einam į valstybinius puslapius, tai yra sodra, VMI, registrų centras, mes jaučiamės iš tikrųjų lygtai saugesni. Ar čia taip ir yra? Ar tikrai esate daug saugesni negu kažkur privataus verslo tvarkomos informacinės sistemose, čia iš tiesų geras klausimas. Kaip visada, kibernetinis saugumas susideda iš dviejų dedamųjų, ar ne? Techninės priemonės ir organizacinės priemonės. Techninės, tai kiek yra investuojama į įvairias, reiškia, ten ugnesinės ir įvairius kitus dalykus, kur čia galbūt na, technologinių žinių turintis asmenys galėtų pasakyti, kiek valstybė ten yra daugiau investavusi, kiek ten yra saugiau, kiek pažangiau. Bet šitoje vietoje mes matom, kad kartais ir valstybinės įstaigos turi daug problemų su viešaisiais pirkimais, su galimybe nusipirkti
techninius sprendimus už mažiausią kainą, jeigu tokį kriterijų pasiima ir panašiai. Bet yra ir organizaciniai dalykai, kuriuos mes galbūt nežinom, kiek ten žmonės yra apmokomi, taip, apmokomi, kiek keičia dažnai, sakykime, savo slaptažodžius, kaip yra politika, kas gali prieiti prie įvairių asmens duomenų. Bet tiesiog, kartas nuo karto, va tie visi išlenantis dalykai, tarkim, sveikata paskutinis atvejis ar ne, tai tikrai džiugiai nenuteikia, bent jau manęs asmeniškai. Atstovai registrų centro aiškina, kad dėl to, kad kažkas išgrėžė skylę kažkurioj vienoj lokacijoje, dabar visa sveikata sutriko keletų dienų. Tai ar mes tikrai galime jaustis ramus ir sakyti, kad štai jau valstybiniuose registruose, valstybinėse sistemose ten yra saugiau, tai tikrai nemanau. Visų pirma, reikia atsiminti vieną auksinę taisyklę. Nenaudoti to paties slaptažodžio savo darbiniuose prisijungimuose ir socialiniuose tinkluose. Kiekvienai paskirai rekomenduojama susikurti po stiprų, visiškai naują slaptažodį. Bendrosios statistikos prasme, tai visi yra be galo pažeidžiami. Ir kadangi gyvenam rinkos ekonomikos sąlygom, tai aš kaip juokiuosi, tai ta rinkos ekonomika veikia visur. Ir mūsų kasdieniai legalioj, teisiniai veikloj ir tam juodajam pasaulyje. Tai dažnai kiekvienas gali pasidomėti statistiką ir pamatys, kad vidutiniškai, sakykime, elektroninį paštą nulaužti juodajam internete vyraujantį kainą yra iki 100 eurų. O socialinė paskyra, kad sužinoti jūsų slaptažodžius ar dar kažką, reiškia, kainos vyruoja nuo 1 iki 5 eurų. Tai va, šitie dalykai turbūt atskleidžia, kad, na, kiekvienas iš mūsų ir kiekviena socialinė grupė šitoje vietoje yra pažeidžiama, todėl, na, mes turime imtis visų priemonių, tuo domėtis ir stengtis.